Kendim bıktık resmi. Yapın bakım ama olayım. Neyse hepsi yapın. Ten tuşu nukas. Ne? Doğru. Nukta. Kıkırın ya tuşunu. Я умею сидеть. Когда у сурас посекли ду. А что я помню? Я угерджу женщинас. О? Свеки. Мальчик, вы дружи? Ну это и по нам посортности. Пором, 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 пором. Без галет во причем примуцу. А это я что? Не, не. Ай, с мной нам шаг сыграй. Ой, что так, I'll say, will you marry me? Kotryna, praėjo nemažai laiko su tavimi. Su tavim kartu jaučiuosi labai laimingas ir norėčiau praleisti visą gyvenimą kartu. Tad norėjau paklausti, ar tikėsi už manęs? Taip. Valio! Na, tu dar jau nusiostu? Dabar. Dar galėsim pajęsti. Svarbiausias reikalas, kad būtų daug alkoholio. Kas galvo būti? Jei, pagerti reikia. Jeigu daug alkoholio, bus Lara garantuota vestuvėse. Aš irgi. Gerai, pagarsiu muziką, Lara, pašaukiu. Gabi, praėjo gan nemažai laiko, per kurį supratau, kokia tu man esi svarbi ir kokią svarbią dalį tu užimi mano gyvenime. Kai tu šalia, nuotaika visada pasidaro skaidresnė, visi tavimi visada jaučiasi laimingas ir mylimas. Taigi, noriu paprašyti tavo rankos, kaip leisti visą likusį gyvenimą kartu. Ar tikėsi už manęs? Taip. Kurva, plok. Sugradi, aš norėjom jau užmest, sugadina jis viską. Viską sugadina, tas ta beždžionė, blėt.